Sveiki, 15 min skaitytojai ir žiūrovai, tęsiame pažintį su naujosios vyriausybės nariais ir šiandieną mūsų studijoje sveikiname su kultūros ministre Liana Ruokyte Jonson. Labadiena. Labadiena. Ministra, pradėkime nuo aktualijų. Trečiadienį Ramūnas Karbauskis iškėlė idėją, jog visi šalies muziejai pensininkams ir nepilnamečiams turėtų būti nemokami, na, moksleiviai kartą per metus privaloma tvarka turėtų apsilankyti spektaklyje. Kaip jūs vertinate šios pasiūlymus? Vertinu teigiamai. Viskas, kas yra nukreipta į kultūros prieinamumo didinimą Lietuvoje, yra pozityvu ir sveikintina. Na, o iškelta mintis, ji šiaip sau neiškilo, iš tikrųjų yra išdiskutuota, ši idėja jau senai tvyrojo ore ir esu kalbėjusi ir su kultūros komitetu, diskutavus apie galimybės ir iš tikrųjų tai nėra, mes nekalbame, kad vien tik tai moksleiviams iki 18 metų ar seniorams būtų prieinami muziejai, taip pat mes kalbėjome ir apie neįgaliuosius ir jos lydinčius asmenis. Tai yra iš tikrųjų gera mintis, manau, kad tai realu jau pradėti įgyvendinti tokią priemonę, kuris skatintų tą kultūros prieinamumą reiškia Lietuvoje jau šiemet, 17 metų birželio 1 dieną, bent jau tokia yra siekiamybė. Na ir dabar reikėtų surasti tą finansinį mechanizmą, kaip tos kompensacijos veiktų, nes kompensacijos turėtų būti išmokamos jau 18 metais. Tai pačią priemonę galima būtų pradėti šiais metais vykdyti. Tai va, tai aš manyčiau, kad tai yra labai puiki priemonė. Ir sveikintina. Na, o dėl titrų, tai iš tikrųjų tai reikalauja gilesnių diskusijų, kaip tai galėtų būti padaryta, kaip veiktų tokia priemonė. Manau, kad tai užtruks kažkiek laiko. Na, bet turint mintyje, kad šiuo metu jau pradėta formuoti ir priemonių programa, tai yra mūsų, reiškia, vyriausybinės programos priemonių planas, tai aš manau, išdiskutavę turbūt įrašysime ir tokią priemonę. O kodėl būtent orientacija į spektaklius? Kodėl, pavyzdžiui, neprivalomi klasikinės muzikos koncertai, autorinio kino seansai, ar bet kokie kiti kultūriniai renginiai? Gali būti ir kiti kultūriniai renginiai. Aš manau, kad tai buvo tiesiog pirmininko išsakyta mintis, kad reikia šviesti jaunimą, kad tai ir turėtų būti privaloma ugdyti kultūrą ir menų kiekvieną mokinį iki 18 metų. Tai tiesiog tai yra graži mintis, graži iniciatyva, na, o kadangi tai yra tik tai pati pradžia, tai dar tiesiog nebuvo laiko, kada ir išdiskutuoti tos idėjas. Aš manau, kad realiau galėsime pakalbėti apie šią priemonę, kai mes kartu su švietimo ministerija aptarsime būtent bendrą programą, bendrą ugdymo kultūrą ir menų programą. Mes apie tai kalbėjome jau ne kartą viešoje erdvėje, tad reikia tik tai sulaukti teisingo laiko. Ar nesibaiminate, jog prievolė, o ne galimybė grįsta strategija, ar tai būtų teatro, ar kitų meno institucijų renginių lankymas, jaunai kartai gali sukelti visiškai priešingą reakciją ir nuo tos meno mylėtojų tautos galbūt tuomet ir neužauginsime, ar nenuogastaujate dėl to? Matote, tai čia nėra prievolė, galimybė. Aš kalbu apie galimybės. Galimybė yra visada pasirinkti. Na, jeigu, tarkim, kalbėsime apie muziejus, jeigu mokykloje yra iniciatyvi mokytoja, kuri renka savo klasę apsilankymui vieno ar kito muziejus, tai tikrai jokių būdų nesutinku, kad mokytojai prievartą vestų mokinį į muziejų. Jeigu mokinys nenori, tai jis ir niekada neis. Tai nėra prievolė. Tai yra tiesiog galimybė. Tai yra dovana. Bet Ramūno Karbauskio pasiūlyme būtent, na, yra minima, kad privaloma tvarka moksleiviai turėtų lankyti spektakliuose. Tai ar jūs tam galbūt oponuotumėte ir ieškotumėte kitų sprendimų, ar kaip reikėtų suprasti, na, šią skirtį tarp to, ką jūs kalbate ir ką kalba ponas Karbauskis? Manote, aš kitų politikų išsakytų minčių tikrai neinterpretuoju ir niekada nekomentuoju, tai mano požiūris labai paprastas – skatinti, ugdyti, sudaryti galimybės, atverti duris, tai yra atviras pasiūlymas, o jeigu jis yra pozityvus, jeigu iš tavęs nieko neatima, o tik duoda, tai yra labai gerai. Tai aš nematau jokių apribojimų ir jokių prievolių.
Kita didelio masto idėja, sulaukusi nemažai visuomenės žiniasklaidos dėmesio, tai tautiniai kostiumai iki mokyklinukams. Jūs šią idėją pritarėte? Aš visai nesipriešinu šią idėją. Na, čia kitas klausimas yra, kaip tai bus įgyvendinta, bet kadangi tai yra privati iniciatyva, tai aš manau, kad visos privačios iniciatyvos, kurios yra nukreiptos tautiniam arba pilietiškumui ugdyti arba tautiniam samoningumui ugdyti. Tai yra irgi gražu ir sveikintina, kam nereikia to kostiumo, tas ir neužsidės. Kam jo labai reikia, tas ir užsidės. Aš pavyzdžiui turiu keletą draugų, jaunos šeimos, kurie turi mažų vaikų ir labai mielai dainuoja arba šoka tautiniuose kolektyvuose ar etnografiniuose ansambliuose ir iš tikrųjų susiduria su problemomis, nes tautiniai kostiumai kainuoja, kaip žinia. Tai aš manyčiau, kad galbūt net ir dar geresnė gali būti idėja, jeigu darželiai gautų kažkokią sukomplektuotus, reiškia, paketus įvairių dydžių ir mergaičių ir berniukų ir naudoti, kad ir nacionalinės šventės proga, kaip šventinį rūbą ir panašiai. Tai, bet čia jau yra, daugiau turėtų būti valstybinė iniciatyva. Bet privačios iniciatyvos, jeigu jos tik nukreiptos į pozityvų ir gėrio kūrimą, tai aš manau, jos yra visos sveikintinos. Jeigu būtų daugiau verslininkų, kurie norėtų prisidėti prie vaikų ugdymo kultūra ir menų ir prie jų pilietiškumo ugdymo, tai aš sakyčiau, kad būtų tik tai sveikintina. Ar nemanote, jog standartizuotų dizainerio sukurtų kostiumų sklaida iš dalies panaikina autentiškumu grįsto tautinio kostiumo vertę? Kaipgi, žvelgiant iš kultūrinio paveldo perspektyvos, galėtume kalbėti apie šią iniciatyvą? Jeigu būtume labai turtingi, mes galėtume iš tikrųjų aprūpinti kiekvieną vaiką ir tu tikruoji to autentiškų tautinių kostiumų, bet situacija yra kokia yra ir jeigu net ir stilizuota kostiumą vaikas gauna ir jeigu jisai gali dar ir panaudoti daugiau negu per vieną ar dvi šventes, tai kodėlgi ne, aš nematau susipriešinimo. Yra tiesiog galimybių ribos. Jeigu yra didesnės finansinės galimybės, žinoma, visada autentika traukia labiau, ji yra vertingesnė, bet net ir stilizuotas kostiumas, o ypatingai iš kelių dizainerių, tai yra estetinis vaiko ūdymas irgi estetinio skonio. Tai nemanyčiau, kad Juozas Statkevičius sukurtų prastą kostiumą. Dar viena aktualija, kurią norėčiau paliesti, tai Gedimino kalnas. Dar vakar buvo užfiksuota nauja nuošliauža ir vėl buvo prabilta apie grėsmę kylančią pilį. Ir didysis klausimas, kas už visą tai yra atsakingas, kas turėtų būti atsakingas, kokia jūsų nuomonė? Na, nepelnytai šiuo metu atsakomybė yra užversta nacionaliniam muziejui, tai yra konkrečiai direktoriai Birutei Kulnytei, man tai yra tiesiog nesuvokiama, kaip šitaip ilgai galėjo būti ta problema stumdoma iš vienos institucijos į kitą ir niekas galiausiai negali prisimti atsakomybės ir niekas negali padėti to parašo. Iš tikrųjų, kai iškyla tokia grėsmė ir tokia didelė problema, tai yra mūsų simbolikos, tai mūsų valstybės simbolio įrimas, kritimas, linkimas, tai yra iš tikrųjų metaforiškai tai yra labai labai stipru ir labai pažeidu. Tai sakyčiau, čia nebuvo valstybiškai pasielgta, nesurastas tikras problemos šeimininkas, kas būtų iš tikrųjų išmintinga padaryti tokiais katastrofiniais atvejais, kada tavo pagrindinis, reiškia, valstybės simbolis pradeda irti. Manau, kad pasidalinus atsakomybės ir suradus tą problemos tikrai šeimininką, problema iš tikrųjų daug lengviau spręstusi negu dabar. Na, aš ką galiu pasakyti labai konkrečiai, atsiradus naujoms nuošliaužoms, tai iš tikrųjų mums reikia susirūpinti ir šiandieną kaip tik tai po šito interviu mes susitinkame ir su aplinkos ministru, ir su Nacionalinio muziejaus direktorė Birutė Kulnytė, ir su kitais ekspertais aptarti šios problemos ir priimti vienokį ar kitokį sprendimą. Sprendimas tikrai bus, žengsime konkrečius žingsnius, na ir paraleliai mes iš tikrųjų kalbėsime su ministru pirmininkų, kaip perkelti tą atsakomybės
galima sakyti, svorio centrą į aplinkos ministeriją, nes mūsų manimų ji turėtų būti atsakinga už visos problemos sprendimą, ne Birutė Kulnytė turėtų spręsti geologinius slinkimus ir tyrimus, o iš tikrųjų aplinkos ministerija, bet kultūros ministerija, kadangi jau iki šioliai buvo įsipareigojusi imtis prevencijos ir pašalinti tam tikras grėsmes ir tam buvo skirtos lėšos, tai aš manau, kad jie atliks deramai savo darbą ir tiesiog reikės viską vykdyti sparčiau. Kaip žinia, yra daug susipriešinimų, įvairios ekspertų grupės turi įvairias nuomonės, niekas konkrečiai negali padėti to jau galutinio parašo, niekas nenori prisimti atsakomybės, geologiniai, hidrogeologiniai ar geotechniniai tyrimai yra dalinai atlikti, dalinai neatlikti, iš tikrųjų viskas kabo ore, įtampa didėja, kalnas lenka, grėsmės irgi didėja, manau, kad šiandieną priimsim vieną ar kitą labai konkretų sprendimą ir iš tikrųjų nedelsime ne dienos ir imsimės problemų sprendimą. Ministrė, šiandien paskelbėte apie naują savo Facebook paskyrą. Ar tai reiškia, kad socialinėje erdvėje priešingai nei kai kurie kiti politikai bandysite atskirti savo asmeninį ir viešąjį gyvenimą? Mano asmeninis gyvenimas ir liks asmeniniu gyvenimu, bet tiesiog, kad tai nebūtų galbūt dviejų asmenybių paralelinis gyvenimas, aš tiesiog noriu palengvinti socialinių tinklų vartotojams, nes aš galiu pasakyti, kodėl. Aš gavau net keletą draugų paklausimų, ar čia tikrai tavo profilis, ar čia kažkas nesugalvojas antrinti. Tai tiesiog, kad tų dviejų profilių galbūt yra per daug ir laiko sąnaudos ir ta prasme, informacinė prasme, tai turbūt būtų efektyviau turėti vieną paskirą. Tiesiog mes savo asmeninę paskirą, aš galvoju, užmigdyti kuriam laikui, bet tai nereiškia, kad aš užmigdysiu savo asmeninį gyvenimą. Asmeninis gyvenimas vyks ir toliau, nes tai yra kultūros rytis, aš labai artimai susijusiu su įvairiais menininkais, įvairiomis rytimis ir mano darbas nesibaigia ties 5 ar 6 valanda, mano darbas tęsiasi iki vėlumos, kol vyksta menai, kultūra, tol, kol pulsuoja tas tikrasis gyvenimas. Ministra, dar prieš pradedama darbus kultūros ministerijoje pakankamai griežtai atsiliepėte apie likšalinę jos veiklą. Minėjote, jog nuo pat 90-ųjų čia neįvyko jokių mentalinių pokyčių, būtina keisti darbo kultūrą ir santykis administruojama sritimi, nes šiandien kultūros ministerija, pasak jūsų, yra atitolus nuo kultūros lauko ir, na, jie yra nepasitikima. Kaip jūs spręsite šias problemas ir kokių pertvarkų imsitės ministerijos viduje? Taip, visiškai teisingai, pacitavot labai teisingai, iš tikrųjų reikia keisti kultūrą, tai nesitiks per vieną dieną, nes tai yra paprasčiausiai pokyčiai pradeda vykti žmonių sąmonėje, žmonių galvose. Kaip suprantate, mes nei smegenų neišoperuosim, nei pakeisim kažkokių, sakysim, įpročių arba suvokimo, kas tai yra kultūra, kaip yra kultūringa elgtis su žmonėmis, kuriais jūs rūpinatės, kuriuos aptarnaujate ir panašiai. Bet aš manau, kad tai bus kompleksinė priemonių sistema, kurią mes bandysime įgyvendinti laikui bėgant ir tikėsime per 4 metus jį pasiteisins. Visų pirma, reikia rodyti pavyzdį pačiam, parodyti gerą pavyzdį, kuris galėtų būti taip, kaip geroji patirtis, kalbėti su žmonėmis, leisti jiems suprasti, kas yra ministerijos, koks yra ministerijos vaidmuo, ką ministerija privalo daryti. Ministerija juk nekuria kultūros, jį tik tai įgalina kitas kultūros institucijas ir meno ir kultūros žmonės tą kultūrą kurti. Tai reiškia ir turi atitinkamai keistis tas santykis, ne viršininko ir pavaldinio santykių grįsta komunikacija, bet ta tokia horizontali, draugiško, kolegiško santykio koncepcija turėtų būti visame kame, kiekviename žmoguje, kiekviename skyriuje, kiekviename judesyje ir veiksme. Na, aš sakyčiau, ta viena iš tokių pagrindinių priemonių, labai konkrečių, tai yra keisti tą procesinį valdymą į tokį daugiau, tiksliau, funkcinį valdymą pakeisti į procesinį. Tai reiškia, kad ne žmogų ieškoma darbo vieta, bet darbo vietai ieškomas konkretus žmogus. Tai reiškia, reikės išvelgti, kad
tokiam darbui atlikti arba tokiai funkcijai atlikti reikia paties geriausio specialisto. Tai yra visai kitoks mąstymas ir aš manau, kad jis irgi prisidės prie to galbūt efektyvesnio mūsų darbo, na, grįsto daugiau pridėtinės vertės kūrimu ir to kultūros lauko galbūt geresnio aptarnavimo ir geresnio supratimo. Etatų mažinimas tikriausiai taip pat yra neišvengiamas, kalbant apie pertvarką, ar matytumėte kitą kelią? Nebūtinai. Etatų mažinimas, jis gali būti tada, kada yra perteklius jau esamų darbo vietų. Kaip šitą ministras pirmininkas iš tikrųjų daug kartų kalbėjęs ir kartojęs, kad išties mažins tą biurokratinį aparatą, kas yra tiesa, bet tai nebūtinai palies kiekvieną ministeriją, nes reikia pasverti, kaip tai atsilieps darbo kokybei. Yra žmogiškiai ištekliai ir mes žinom, kokį darbą mums reikia atlikti. Kaip žinia, ministerija turi labai daug pavaldžių įstaigų, tad aš nemanau, kad tai bus labai susiję su mažinimo etatų, galbūt perdėliojimu, perskirstimu, kažkur svorio centru, padėjimu kitur, priklausomai nuo to, kaip mes vykdysime vyriausybinę programą, nes kiekvienai priemonėje gyventi reikės konkrečių kompetencijų, įgūdžių ir sumanumo. Tai aš manau, kad gali būti ir perskirstimas, ir gali būti naujų žmonių pritraukimas į ministeriją, ypač jaunosios kartos, kurie galbūt irgi išdrįs dabar praverti duris ir dalyvauti konkursuose. Aš labai kviesčiau, žinoma, jaunus žmonės prisijungti, nes tai yra paprasčiausiai, reikia jausti atsakomybę už savo valstybę ir jeigu norite pakeisti gyvenimą, iš tikrųjų reikia jame dalyvauti. Aš suprantu, kad daug žmonių turi puikius darbus, labai patogios vietos, gerai apmokamos, bet pažįstu ir žmonių, kuriems tai nėra svarbiausias dalykas. Ir aš, aišku, ieškau tokių kūrybiškų sielų, kurios iš tikrųjų jaustų tą atsakomybę ir norėtų prisidėti prie pokyčių ir labai kvieščiau kuo daugiau jaunų žmonių prisidėti tą dieną, kai pamatysite skelbimą kultūros ministerijos puslapyje, kad drąsiai žengtumėte, nes mes iš tikrųjų esame kultūros lauko atstovai. Mano tokia pozicija, aš esu kultūros lauko žmogus ir aš atėjau jiems padėti. Tai aš priimsiu kiekvieną tokį žmogų pokalbiui, kuris turės idėjų, kuris bus kūrybingas ir atsakingas. Ir aišku, skaidrumas, kompetencija, tai yra tiesiog neišvengiami dalykai ir pagarba menininkui ir kultūrai yra neišvengiami dalykai. Tai yra labai daug segmentų, kurie turi tilpti viename žmoguje ir aš tikiu, kad mūsų jaunoji karta, kurią aš labiausiai tikiu ir aš visada tą akcentuoju, jie mano yra viltis ir aš labai norėčiau, kad jie atsirastų valstybės valdyme, kad jie viešajame sektoriu jų veidų būtų daugiau ir kad keistume tą nepasitikėjimo administruojančią sistemą įvaizdį, kad atsirastų iš tikrųjų toks draugiškas dialogas ir išgirstume vienas kitą. Tik taip galima vienas kitam padėti. Pasikalbėkime apie vyriausybės kultūros programą. Daug dėmesio joje yra skiriama regioniai plėtrai, tačiau ir dabar tarp kultūros ministerijos prioritetų yra kultūra regionuose. Kodėl to neužtenka ir kaip jūsų siūlomas modelis skirsis nuo likšalinių priemonių? Na, čia ne modelį mes siūlomės, tiesiog prioritetas yra didinti prieinamumą regionuose, kultūros prieinamo regionuose, reiškia regionų kultūros plėtra ir kultūros regione plėtra. Tai reiškia mažinama atskirtis tarp regionų ir miestų. Tai gali būti vykdoma per kelias priemonės. Kaip jau aš jau keletą kartų irgi viešoje erdvėje minėjau, yra labai paprasta priemonė, kuri nereikalauja labai daug išteklių finansinių. Tai yra kultūros keliai. Gali būti nacionaliniai, regioniniai, netgi vietinės reikšmės kultūros keliai, kurie apjungtų netgi keletą vietovių ar regionų į vieną visumą ir tai būtų susiję ir su darbo vietų kūrimu, ir su turizmo skatinimu, ir su to kultūriniu švietimu. Tai yra viena priemonė. Kita priemonė yra paprasčiausiai atverti daugiau galimybių regioniniams projektams kreiptis finansinės paramos į Lietuvos kultūros tarybą. Tai yra paprasčiausiai peržiūra jau dabar esamų paramos programų ir sudarimas galimybės
jiems kreiptis į daugiau programų negu į vieną. Tai žinoma, labai didelis dėmesys bus kreipiamas regionų kontekste jaunimui ir vaikams. Tai vėlgi atsiras naujos programos, į kurias galima bus kreiptis paramos. Na ir aišku, galvosim apie didesnę savivaldą finansavimo mechanizme, nes mes mieste būdami, mes nežinome, kokie iš tikrųjų poreikiai yra regionuose. Tai aš manau, kad mes surasime ir išieškosime tą finansavimo sistemos modelį, kuris tiks labiausiai. Galbūt mes protestuosim viename pasirinktame regione ir pasižiūrėsim, ar jis veikia ar neveikia, nes, kaip žinia, tas, kas puikiai veikia Skandinavijoje, nebūtinai gali suveikti Lietuvoje. Tai mes iš tikrųjų tą bandysime visus tuos eksperimentus testuoti labai atsargiai, pamatyti klaidas ir privalumus ir tada bandyti adaptuoti ir kitose regionuose, jeigu tai suveiks. Aš manau, kad tai nereiškia, kad prasti projektai žemos meninės kokybės galės gauti bet kada finansavimą. Tai reiškia, kad mes sikiu su finansavimo mechanizmų pritaikymu regionams ir atpalaidavimu, reiškia, rankų atrišimui, kad jie patys žinodami geriausiai, ko jiems labiausiai reikia, tiesiog skatinsime juos irgi prisidėti finansiškai. Tai toks mūsų būtų matymas, o kokybė, tai aš manau, tai yra pagrindinis, vienas iš pagrindinių kriterijų. Tai toks kultūros skatinimas, aš manau, šiek tiek pagyvins regioninę kultūrą. Taip pat turbūt rasime galimybių sukurti tam tikras programas ir nacionaliniams institucijoms, kurios vykdys tos vadinamosios aukštosios kultūros pristatymo regionuose programą. Tai mes tikrai skatinsime, remsime tokias institucijas. Tik tai reikia dabar irgi susidėlioti visas programas, kurios būtų patogios tam veikimui. Kalbant apie kultūros tarybos regionės plėtros modelį ir jo pilotinę versiją, ar jūs žinoma, kur ji galėtų būti įgyvendinta? Dar kol kas nežinoma, nes mano supratimu tai yra daugiau horizontalaus dialogo, tarp sektorinio horizontalaus dialogo išdava. Mes iš tikrųjų pasižiūrėsime su kitomis rytimis, koks regionas būtų prasmingiausias tokiam eksperimentui, nes tai susiję su infrastruktūra, su demografinė padėtim ir panašiai. Tai mes turėtum susitarti su kitomis ministerijomis, koks regionas yra pats tinkamiausias ir tada pasirinksim. Aš manau, kad ilgai neužtruks. Na, ar pasiteisinus pilotiniam bandomajam projektui galėtume kalbėti ir apie kultūros tarybos pertvarką? Tai čia ir būtų savotiška pertvarka, nes atsirastų tos dukterinės kultūros tarybos, kurios jau galėtų savarankiškai operuoti tais finansais, kurie yra skiriami ir tiesiogiai artimai bendradarbiauti su vietinė valdžia. Nes tai yra būtina, šitas dialogas su savivalda yra tiesiog neišvengiamas. Mes turime suprasti, kokios jų problemos, kas jiems yra svarbiausia ir turėti tokį žmogišką dialogą. Na, kalbant apie kultūros tarybą, nepaslaptis, jog kultūros taryba ir kultūros ministerija pastaruoju metu konfliktavo ir to į priešpriešą netgi išėjo viešai erdvę. Kultūros taryba kaltino kultūros ministeriją, nes laikant pagarbaus atstumo principo, jos atstovai taip pat nekartą minėjo, jog norėtų būti atskaitingi ne kultūros ministerijai, o remiantis mokslo tarybos pavyzdžių, tarkim, Seimui. Kaip jūs žiūrite į šias problemas, kaip su jomis planuojate tvarkytis? Na, čia labai teisingai paminėjote, kad išėjo į viešąją erdvę, tai iš tikrųjų buvo vos ne karo stovis. Iš tikrųjų jautėsi kultūros ministerijos valdymas, gan griežtokas valdymas, nepaisant to, kad kultūros taryba buvo įkurta būtent norint atskirti tą kultūros politikos formavimą nuo kultūros politikos įgyvendinimo ir laikantis to pagarbaus atstumo principo. Tačiau realybėje viskas vyko antraip. Buvo sankcionuojama, iš tikrųjų daug reikalavimų, kultūros taryba buvo tiesiog užversta įvairiais įsakymais, nuorodomis ir kontroliuojančiais mechanizmais ir tiesiog negalėjo atlikti deramai savo darbo. Tai darbas buvo tikrai
tikrai ne pats sklandžiausias. Tačiau mūsų siekis yra būtent suteikti kuo daugiau autonomijos, kuo daugiau laisvės, kūrybiškai įgyveninti tas gairias, kurias ministerija teikia kultūros tarybai, kad galėtų tiesiog pati kultūros taryba spręsti, kaip pasiekti geriausią rezultato, įgyvenina vienas ar kitas gairias. Tai čia mūsų tokia siekiamybė. Ir aš manau, kad netrukus bent jau 3 mėnesių laikotarpį tikrai bandysime įgyveninti vieną iš priemonių, tai yra to vadinamo kultūros lauko stebėsenos ir kultūros politikos analizės ir prognozių centro atsiradimą. Tai nereiškia, kad bus atskira institucija, tai tiesiog bus padalinys kultūros taryboje, kas ir derėjo jau senai, nes tai, jeigu kalbėsime apie mokslų tarybą, tai iš tikrųjų tas turėjo automatiškai atsirasti ir kultūros taryboje, nes nestebint procesų, tu niekada nežinosi, kokia priemonė kaip veikia ir ar ta kultūros vykdomoje kultūros politika pasiteisina ar nepasiteisina, tai yra nėra kritiško žvilgsnio, nėra analizės, tai apie kokias naujoves arba kokį poslinkį ar tobulinimą mes galėtumėm kalbėti. Mes tiesiog nežinome rezultatų, tie išdaliname pinigus ir nežinome, ar tai buvo gerai, ar tai buvo blogai. Tai šitokio centro atsiradimas, aš manau, iš tikrųjų privers mus ir kritiškai pačius save pažiūrėti ir tuo pačiu atvers galimybės pamatyti pasaulyje esančias tendencijas kultūros politikoje ir kaip mes koreliuosime su europiniu kontekstu ir net pasauliniu kontekstu, nes mes tiesiog neturėdami tokio kritinio mąstymo, mes iškrintame iš bet kokio pasaulinio konteksto, mes tiesiog nebegalime dalyvauti tose procesuose, tai uždaro mums labai daug durų. O tas yra labai blogai. Kultūra turi būti atvira ir pasaulio mastu koreliuoti su kitomis šalimis ir su visais procesais, ypatingai Europos šalimis. Tada aš manau, kad kultūros tarybai laukia visai šviesūs laikai. Kultūros taryba ir kultūros tarybos ekspertai. Tai du didieji klausimai, viešieji pirkimai ir ekspertų įslaptinimas. Koks yra jūsų požiūris abiems šiais klausimais? Na, sakysim, pradėkim nuo tos įdingos praktikos, neturint tam tikrų pataisų viešųjų pirkimų įstatyme, kurie atpalaiduotų nuo visiškai nepateisinamai kvailų veiksmų, jog ekspertus mes perkame, reiškia, remiantis viešaisiais pirkimais, tai yra tas ekspertas, kuris greičiausiai ir pigiausiai pasisiūlo, jis ir patenka į tą ekspertizės lauką. Tai yra labai dinga praktika ir tai kenkia ir ekspertavimo kokybei, ir efektyvumui, ir aišku, sudaro prielaidas visų legendų ir nepasitikėjimų ir nepastenkinimų kūrimui. Mano pozicija būtų tokia, kad pirmiausia reikėtų susitvarkyti su viešaisiais pirkimais, iš tikrųjų, kad ekspertai būtų galbūt siūlomi, rekomenduojami, kad iš tikrųjų galėtų geriausi ekspertai Lietuvoje vienos ar kitos ryties patekti į ekspertizės lauką. Vienas dalykas, kitas dalykas apie viešumą ir slaptumą, tai aš turiu savo nuomonę, nebūtinai jį turi sutapti su kitų nuomonė, nes tai yra labai individuali nuomonė, aš pati, kadangi esu buvusi ekspertė, tai man viešumas yra labai pozityvus dalykas, aš tikrai nesigėdiju savo sprendimų, jeigu aš jau prisėmiau tokią atsakomybę ekspertuoti, aš noriu, kad visi sužinotų, kodėl vienas projektas gavo, kodėl kitas projektas negavo, tikrai nematau nieko blogo. Na, yra žmonių, kurie galbūt turi šiokių tokių baimių, tai aš juos irgi suprantu, aš juos gerbiu ir turbūt tai turėtų, galbūt reikėtų pamatuoti, kiek procentualiai tų ekspertų norėtų būti vieši, kiek nevieši, nes tai yra vis tiek susiję, viskas yra susiję su žmogumi. Aš manau, kad kuo daugiau santarvės, kuo mažiau įtampų, bet kuro ypač finansuojant kultūrą, tuo visiems nuo to bus geriau. Ir kultūra iš tikrųjų turės erdvės daugiau valsuoti. Nes visi konfliktai, visos įtampos kultūroje, jos tiesiog destruktyviai veikia mūsų visą sąmonę ir tas kultūros, sakysim, frontų ir linijų susipriešinimas, taip kaip elitinės ir pramoginės,
tautybės ar panašiai tos liaudės kultūros ir klasikinės. Tai nėra gerai. Tai tiesiog destruktyvu ir sukuria mums prielaidas, kad dar labiau mes žiūrėtume kritiškai į kultūrą kaip po sritį ir labiau mus diskredituoja. Tai aš turėčiau tokią siekėmybę, kad kultūra iš tikrųjų apie kultūrą arba gerai, arba nieko, nes tai yra pagrindas, tai yra mūsų išgyvenimo sąlyga ir jeigu mes pradėsim ardyti ir kirsti šakas patys sau, tai manau, kad tas medis labai greitai ir nudžius. Jeigu tai gerai arba nieko, ar na, nepritrūks to kritinio žvilgsnio, apie kurį jūs šiandien ir pati užsiminėte, kad na, svarbu į save ir į savo veiklą žiūrėti kritiškai. Kalbant apie kritinį žvilgsnį, taip, sveikas kritinis žvilgsnis, jis tiesiog būtinas kaip oras. Bet aš kalbu apie tą dirbtinį susipriešinimą, kuris tiesiog nieko neduoda, jisai neduoda jokių rezultatų. Protinga, išmintinga, pagrįsta kritika, tai yra tiesiog kaip oras mums reikalingas. Aš nekalbu apie tą kritiką, aš kalbu apie tą tokį susipriešinimą, kur tiesiog dirbtinai bandoma įnešti chaoso arba kokio, sakysim, nepasitenkinimo, kur tvyro ore tiesiog pyktis, o tas pyktis yra destruktyvu. Mes matėme labai gerai Vekso pavyzdys, mes žinome, kokios jėgos veikia, kas diskreditavo kultūrą ir visą tą Europos kultūros sostinės projektą, tai tikrai buvo padaryta kryptingai, sąmoningai ir mes žinome, kokios jėgos tai padarė. Bet visuomenė sklandė visiškai priešingą nuomonę, kad atrodo, kad kultūra pati save diskreditavo ir pati save sukompromitavo. Tai nėra tiesa. Tai aš kalbu apie tas jėgas, kurios veikia mūsų iš išorės ir šiandieną, kada yra įvairios informacinės grėsmės, ypatingai viešojoje erdvėje, tai mums reikia iš tikrųjų susiklausyti, reikia ypatingai kultūrai, reikia būti budriai ir neįsileisti į savo lauką tokių nepagristų abejonių arba susipriešinimų arba įtampų, nes tai yra mūsų jėga, mūsų stiprybė ir jėga yra sveikoje kritikoje ir komunikacijoje, kuri yra pagrįsta faktais, galbūt kažkokiais gerąją praktiką ir kažkokiais siekiais ar vizijomis. Ir šiandien minėjote lūkesčius, kuriuos dedate į jaunimą ir vyriausybės programoje yra minimas programos jauniems menininkams parengimas ir įgyvendinimas, tačiau per daug nedadalisuojama, kokia tai programa galėtų būti ir kaip ji galėtų būti įgyvendinta. Ar galėtumėte plačiau papasakoti? Plačiau kol kas turbūt nelabai galėčiau papasakoti, dėl to, kad siekis yra iš tikrųjų išdiskutuoti šią programą arba priemonę konkrečiai įtraukiant ir tas meno ir kultūros institucijos, kurios ruošia jaunuosius specialistus, tai yra kultūrininkus ir įvairių meno sričių atstovus. Ir taip pat norisi pradėti darbą ir su kolegija, kuri netrukus atsiras kaip patariamasis organas ministerijoje, tai yra ministro patariamoji kolegija. Tai aš manau, kad išdiskutavimės galėsim labai konkrečiai pasakyti, bet kad tai yra siekis ir labai konkretus, labai mėgstų rezultatus ir nekalbėti apie oro, tad aš manau, jums tik kantrybės reikia dar palaukti iki porą mėnesių ir tada galėsime dar kartą susitikti ir pakalbėti labai apie konkrečią priemonę, kiekvieną, kurį jūs domina. Bet mano širdis yra jaunimo tarpe ir aš iš tikrųjų viską darysiu, kiek įmanydama, nepaisant lėšų nepritekliaus. Bandysime testuoti naujas idėjas ir kūrybiškai matyti, ką galima padaryti, kad pagerinti jauniesiems kūrėjams sąlygas ir kad jie iš tikrųjų neišsilakstytų iš Lietuvos. O netgi, jeigu ir lakstytų, tai padėti jiems nulėkti vieną ar kitą šalį, tikslu susigražinti atgal. Nes, kaip žinia, paskatinti jauną kūrėją, nuvažiuoti į vieną ar kitą kūrybinę rezidenciją arba pasisemti žinių vienoje ar kitoje meno kūrėjų su ugdančia institucija, tai yra tik tai pliusas. Svarbu, kad jie jaustųsi oriai ir pastebėti Lietuvoje ir tikrai jie niekur iš čia nepabėgs. Tai mažiausiai tikiu, kad menininkai išsilakstys, jeigu su jais pagarbiai elgsimės, jeigu mes suteiksime nors minimales tas sąlygas, kurios reikalingos menininkui kurti. Nemanau, kad jie pirmieji bus, kurie paliks Lietuvą. Tai
tik pradėjus kalbėti apie kultūros lauką pakankamai, ir jo pertvarkas, pakankamai garsiai nuskambėjo pasiūlymas atleisti menininkus nuo mokesčių, tačiau vyriausybės kultūros programoje tai jau nebėra minima. Ar šios idėjos jau atsisakyta? Matote, šitos idėjos tikrai nepaskleidžiau. Taip. Aš negaliu komentuoti kitų politikų iškeltą mintį. Siekis gražus. Jeigu valstybė mūsų būtų labai turtinga, aš turbūt pirmiausia, ką padaryčiau, tai atleisčiau visus menininkus ir kultūrininkus nuo mokesčių. Čia nebūtinai menininkai ir kultūrininkai. Nes tai yra labiausiai apleistas rytis, labiausiai pažeminta ir mažiausiai turbūt apmokama. Tad mano širdis būtų toje pusėje, bet žinant realią situaciją mūsų valstybėje, kad iš tikrųjų daug sričių, kurios kenčia, daug sričių, kurias reikia tvarkyti, tai turbūt aš paliksiu galbūt ateinančiai vyriausybei pagalvoti apie tokią idėją. Mūsų programoje, koalicijos programoje tikrai to nėra įvardyta, bet tai nereiškia, kad mums nereikia turėti tos svajonės. Vyriausybės kultūros programoje iškelti tikslai yra tikrai labai ambicingi. Tai ir koncertų salės pastatymas, ir kultūros objektų modernizavimas, na ir dabar prisideda ir nemokamas muziejų, galbūt ateityje ir spektaklio ir kitų kultūrinių renginių lankymas. Iš kur rasis lėšų visoms šioms idėjoms įgyvendinti? Na, pirmiausia, kalbėkime apie patį persitvarkymą. Persitvarkius visada, kai pradė ūkiškai mąstyti, kai atsisakai tam tikrų pridėtinę vertę nekuriančių paslaugų, savaime atsiranda kažkokių vidinių resursų, kuriuos gali nukreipti visai kitą linkmę, daugiau tikslingai panaudoti tos programos įgyvendinimui. Po to yra kitos galimybės surasti lėšas, tai yra pritraukti daugiau verslo visuomenė, kad remtų kultūrą. Tai tuo tikslu ir bus rengiamas mecenatystės įstatymo projektas. Tai mes labai daug dirbsime šiais metais, ypatingai mes labai daug dėmesio skirsime kultūros politikos pagrindų įstatymo ir mecenatystės įstatymo projektų parengimui, kad 18 metais galėtume startuoti jau naujoje dimensijoje visai kitame lygmenyje, kur jau matysime konkretų valstybės įsipareigojimą kultūrai. Tad mecenatystė matau kaip vieną iš tokių šaltinių, kur iš tikrųjų kultūra galėtų turėti papildomą rėmėją. Tai yra ne rėmėjas, mecenatas, tai yra tas, kuris atiduoda, nereikalaudamas nieko atgal. Tai, bet nėra kaip kitaip įvardinti, tai kultūrai reikia daugiau lėšų tam, kad galėtume pasivyti mūsų kaimynus, bent jau kaimynus, o dar geriau būtų juos pralenkti. Na, o kita šaltinis būtų galbūt Europos Sąjungos nepanaudoti fondą, tai yra socialinis fondas, kurio iki šioliai kultūra nepasinaudoja. Tai mes irgi stengsime, kiek įgalėdami, skubėti pasinaudoti ir šio socialinio fondo lėšomis tam, kad galėtumėm finansuoti veiklas, kultūros veiklas. Na ir galbūt trečias šaltinis, arba net ne šaltinis, o galbūt aš pavadinčiau tai siekiu, nes kultūra šiuo metu Lietuvoje iš valstybės biudžeto gauna 0,6% iš bendro vidaus produkto. Latvija 1% skiria kultūrai, Estija 1,2%. Tai mes siektume per visą tą kadenciją, per 4 metus, kad bent pasivytume Latvius. O jeigu mums pasiseks, galbūt pasivysime ir net mūsų broliškai Estiją. Kažkaip nesinori visada minėti tos Estijos, bet jie iš tikrųjų yra labiau pažengusi šioje srityje. Tai aš tiesiog neišvengiamai turiu atiduoti jiems pagarbą ir savo komplimentą. Jie tvarkosi žymiai geriau. Na ir tarp mūsų skaitytojų klausimų taip pat yra apie Estijos vėjimąsi. Skaitytoja teiravėsi, ar Lietuvos bibliotekininkai gali tikėtis, kad jūsų kadencijos metu lėšos valstybės skiriamos leidinių įsigijimui bus padidintos nuo 40 € vienam gyventojui iki bent kaimyninės Estijos lygio? Ar turite kažkokių planų? Yra toks siekis ir iš tikrųjų mes kalbėjome ir net kultūros komitete, kad iš tikrųjų turėtų atsirasti tokios priemonės, kurias padėtų įgyvendinti šį siekį. Taip,
Bet kol kas aš negaliu jums pasakyti labai konkrečios priemonės, kaip tai bus padaryta, bet kad tai yra konkretus siekis, galiu patvirtinti taip. Kitas skaitytojo klausimas apie kultūros leidinių finansavimą, kuris na, taip pat kasmet sulaukia daug aistrų. Kokį modelį įsivaizduojate, ar manote, jog dabartinis yra tinkamas, ar svarstytumėte jį keisti? Aš nesuprantu, apie kokius renginius mes kalbame. Kultūrinius leidinius. Kultūrinius leidinius. Taip, kultūrinius leidinius. Na taip, taip, kultūriniai leidiniai iš tikrųjų išgyvena tokį sunkmetį, nes, kaip žinia, fondas, kuris buvo įkurtas, Adijos spaudos televizijos fondas, buvo būtent įkurtas tuo tikslu, kad padėti kultūriniams renginiams, kultūriniams leidiniams išgyventi. Vat, matot pasąmonę, kaip veikia. Tai aš manau, kad mes iš tikrųjų ieškosime galimybių, kaip jiems palengvinti gyvenimą, kad nereikėtų lėšas medžioti iš kelių šaltinių ir bandyti kažkaip vienaip ar kitaip išgyventi. Taip, mūsų planuose yra tokia, galbūt toks tikslas surasti geriau veikiantį mechanizmą, daug lankstesnį ir labiau nukreipta į kokybinių leidinių finansavimą. Nebūtinai reikia turėti 300 leidinių, bet jeigu yra dalis leidinių, kurie iš tikrųjų atlieka savo darbą kaip kultūros leidiniai, tai yra tos ir refleksijos, ir kritika, ir atliepia nūdienos reikalavimus, galvojant ir apie tą europinį lygį. Tai aš manau, kad jie turėtų būti dosniau finansuojami. Bet čia mūsų bus galvos skausmas, kaip tą padaryti. Ir aš manau, kad mes susitvarkysime su šiuo klausimu. Tik tai užtruks šiek tiek laiko, dėl to, kad, kaip žinia, įstatymų priėmimas arba aktų keitimas iš tikrųjų trunka šiek tiek. Tai dabar konkrečiai jums negaliu pasakyti recepto, kaip mes juos gelbėsim, bet kad iš tikrųjų mes apie tai mąstome ir tai yra mūsų darbotvarkėje, kaip iš vienas svarbių klausimų, tai tikrai stengsimės padėti. Ministra, pabaigai apie valstybės šimtmetį. Neslepiate, jog nebuvote patenkinta tuo, kaip likšiol buvo tvarkomasi su šia programa. Na, bet turint omenyje, kur esame šiandien ir kiek laiko mums beliko iki to šimtmečio minėjimo, koks būtų planas maksimum, ką dar galima padaryti, ką jūs sieksite įgyvendinti? Na, pirmiausia, aš manyčiau, kad reikia tiesiog turėti vadybinės patirties turinti koordinatorių. Tai yra sekretoriatas, kuris iki šiol veikia. Manau, kad posėdžiavo, galvojo, krapštė nosį, dėliojo kažką. Bet realiai mes ką matome, tai yra tik tai nedidelė dalis renginių, kurie iš tikrųjų nukreipti į tą tikslą, kuris yra iš tikrųjų iškeltas visos programos, sutelkti žmonės, pajungti bendros šventės, galbūt pažymėjimui ir pasidžiaugimui tą šventę. Tai yra mūsų iškovotos laisvės, tai yra į pilietiškumo, galbūt netgi ugdymą, nes, kaip aš sakau, vaikai ir jaunimas, jie mus stebi, jie mus mato, kaip mes reaguojame, kaip mes elgiamėsi su savo iškovota laisvė ir tai yra labai svarbus momentas, nes jie nežinodami, kaip buvo anksčiau ir kaip yra dabar, kur jie gyvena, jie tiesiog negali adekvačiai vertinti situacijos ir jeigu jie mato mūsų augusių žmonės niekinant savo iškovotą laisvę ir nesiskaitant su savo viena iš pagrindinių valstybinių švenčių, tai jie darosi savo išvadas, tai jie niekada nebrangins tai, kas buvo iškovota mūsų, reiškia, tėvų ar senelių ir panašiai. Tai matant tą visą meniu, kuris buvo pateiktas kultūros komitete, iš tikrųjų pasidaro graudu, nes tu matai, tai yra tiesiog suneštinis balius, kaip aš vadinu, tai yra tiesiog primtas neatsakingas sprendimas, švęskime šimtmetį, išdalinta visoms institucijoms, ministerijoms, nusimatykite savo biudžetuose lėšas, nu, taip kaip ir buvo iki šiol leidingai elgiamasi. Ir tiesiog reketuojamas švęskime, vat mes nusprendėm švęsti, o jūs dabar ieškokite savo biudžete lėšų, kurių ir taip mažai.
mažai yra, kad tam, kad galėtumėm deramai pašvesti. Po to įkūriamas pseudo komitetas, kuris tiksliau tas vadinamas organizacinis komitetas, kuris koordinuoja visą veiklą. Ir ten vyksta metus kažkokia intensyvi veikla, bet realiai pridėtinės vertės daug ir nesukuria. Tai aš manau, tiesiog reikia keisti tą struktūrą į naują šviežią, į žmonės, kurie yra patyrę, kurie supranta kažką apie kultūrą, supranta apie tokias šventes ir tiesiog gelbėti, tai yra gelbėjimo ratas, sakau, žmogiškiai ištikliai. Užtektų trijų sumanių patyrusių kultūros vadyboje žmonių, kurie galėtų suvaldyti visą procesą ir nereikėtų ten per daug didelių finansinių įnašų tam, kad galėtume deramai atšvęsti tą šimtmetį. Yra labai daug gražių iniciatyvų, kurios įsijungtų, įsilietų visą šventę, kurioms irgi nereikia finansavimo. Tiesiog žmonės patys pasisiūlytų, nes idėjų yra labai daug. Jas tik reikia sugebėti apjungti, pajungti bendram tikslui ir kartu deramai, oriai atšvęsti tą mūsų šimtmetį. Tai aš manyčiau, čia pradėsime nuo kažkokios organizacinės pertvarkos ir iš karto bus aiškiai užduotis, kokie renginiai turi būti palikti toje jau sudarytoje programoje, o jų yra tikrai keletas tikrai puikių renginių, apimančių visą visuomenę, visą Lietuvą. Savaime suprantama, yra ir vasario 16, ir varpų projektas, kuris yra puikus, yra labai tikslingas. Tai šie projektai tikrai bus, liks programoje ir yra tam tikrų tarptautinių įsipareigojimų turintis projektai, tikrai paliks. Bet reikės tiesiog peržiūrėti visą koncepciją ir ją tiesiog perdaryti siekiant to labai konkretaus tikslo. Manau, kad ilgai netruks, kol mes pradėsime tvarkytis. Šia optimistinė gaida, ministra, dėkoju labai, kad radote laiko ir sėkmės jums darbuose ir dėkoju mus žiūrėjusiems gražių švenčių. Ačiū, visiems gražių švenčių.